Šie karate meistrai užkariavo pasaulinę interneto erdvę per 2 dienas. Video siužete nufilmuota, kaip karate meistrai pritaikydami kovos meno filosofiją nejaučia skausmo ir atlaiko smūgius į pačią skausmingiausią vietą vyrams. Facebook tinkle per nepilnas 2 paras šiuo vaizdo įrašu pasidalino beveik 200 tūkstančių žmonių. Beje, šie karate meistrai perspėja, be specialaus pasiruošimo nebandykite pakartoti tai, ką jie daro.